daugelis menininkų susidraugauja. Mes darom lygiai grečiai, pamačiau fotografijos, reiškia, Jankūną, iš karto man, kad mes lygiai grečiai darom su fotografijos seminarais, kadangi vieni pas kitus ateinam, bendraujam, jie labai įdomias paskaitas, videofilmus, labai profesionalius pristato. Ir tai dar turėjo atvažiuoti iš Kauno patikti, atvež savo tos modernius kūrinius, bet ten įstojo į Bilfeno akademiją ir jau išvažiavo. Ačiū Jums. Visų laikės. Tas sąlygas, kurios buvo suteiktos menininkams Nidoje, manau, Saulius papasakojo pakankamai. Aš tiesiog apsiribosiu šitų rezultatų truputį pakomentavimu. Tai yra tie darbai, kurie jau buvo padaryti, kurie jau kaip galutinis rezultatas kabo šiandien čia. Saulius minėjo, kad ir šitie 20 menininkų kūrusių Nidoje leidžiasi savotiškai dalyjami į kelias grupės. Tai visų pirma, yra toks labiausiai neapibrėžtas dalykas, kaip abstraktus ekspresionizmas, kuriu galvoju.